Labadiena, gerbimieji sportieną žiūrovai dar kartą. Pasikartosiu, kad esame Radviliškio sporto areno ir netrukus čia prasidės. Dar viena panevėžiečių ataka. Tadas Markevičius. Oi. Kaip gražiai sužaidė Tadas Markevičius. Na, buvo nelengva situacija. Atrodė ten vienu metu, kad prarasis ir Tadas Markevičius. Pasižiūrim dar kartą. Čia buvo tarsi ir praradęs lygsvarą, po to labai tokiu lengvu smūgiu į tolimą vartų kampą. Gal jau ne pats greičiausias žaidėjas, tačiau techniškas Arsenijus Buinickis ir antras įvartis. Labai panaši atakos pabaiga. Arsenijus Buinickis taip pat perkelia vartininką. Vipas. Tarsi išgirdęs žodžius Arsenijus, kad ne pats greičiausias. Pabėgo nuo gynėjo, na, o ką moka. Prasmūgiuoti nepavyko. Dabar smūgis iš toli. Nedaro Samsonį. Tada susikaupimas. Ramybė. Ir čia du. Antrasis numeris. Išnaudoja situaciją, miktelio šiek tiek gynybo Vipas ir tuo netruko pasinaudoti Armandas Samsonikas. Jis bėjo ir pradėjo ataką, brolišką kombinaciją ir Armandas Samsonikas išnaudoja. Jis nesim nebuvo, jis pats elgė. Praranda kamuolį, Buinickis šį kartą pabandė Arsenijus prasmugiuoti tiesiai, bet kampas buvo gana aštrokas. Pirmauja, vienintelį įvartį vartų pramogų ekipai pelnė Armandas Samsonikas, dabar Tadas Markevičius dar toks ketvertas. Ir įvartis! Įvartis, kurį pelno 18 numeris, Pavelas Smulkovas. Smūgis iš toli, na, netrodės labai gal pavojingas, tačiau Smulkovas trečią kartą siunčia įvartį, siunčia kamuolį į Gargždiškių vartus. Tuo tarpu Donato Surglio smūgį. Jis į Donato Surglio smūgį. Pavyksta prasmūgiuoti, o čia Karolio Čirbas epizodas po Tado Vitkausko smūgio. Bet puikiai sužaidė šiame epizode Čirba. Dar vienas smūgis iš eigos, dabar bandė pasižymėti Naras Samsonikas. Gerai, dabar pagrįžta Artūras Jukno, kontrataka, smūgis šalia vartų, skrėja kamuolys po Žilvino Banio. Bandymo, minkštumo, sakykime, taip primant. Kamuolį, gera situacija ir krenta dabar Tadas Markevičius, bet čia jokių apeliacijų nėra. Komandos draugai turi laiko išsidėstyti gynyboje ir susitvarkyti. Ir čia antrasis įvartis. Visi Gargždų pramogos muša įvartį, tą daro Genaras Samsonikas. O liko žaisti dar daugiau nei pusė kelnio. Ir čia, aišku, išskirčiau Tado Vitkausko perdavimą. Jau už kelių dienų jis gali prisimti prie mažai kiuvip. Ekipas, o tuo tarpu pramogos muša trečią įvartį. Rodomas mum Valdas Pocevičius, bet ar ne Martynas Vėlyvis. Ten kištelio koja, žiūrim epizodo pakartojimą. Gerai sužaista. Taip atrodo, kad nuo Martyno Vėlyvio kojos apsiginta, bet Gargždų pramogos vėl didina apsisukimus ir dar vienas įvartis po Genaro Samsoniko perdimo. Būtent Adamas siunčia kamuolį į vartus. Na, čia jau tas įvartis iš tikrųjų, na, pagal žaidimą brendo pastarosiomis pastarajomis Gargždų ekipos naudo. Čia dar vienas smūgis iš eigos, vėl gerai įžaistas kamuolys. Andrius Jotko mušusi tris įvarčius, na, galima sakyti, pajuto ir ritmą, ir skonį. Čia dar vienas iš po Žilvino Banio. Vėl perimtas kamuolys ir dabar jau Karolis Čirba gelbsti savo komandą nuo dar vieno įvarčio. Genaro Samsonikos smūgio, čia vėl prarastas kamuolys ir šalia vartų.
nepataikė. Dabar Gargždų futbolininkas į vartus, o prieš juos Genaras Samsonikas perima kamuolį ir yra viskas. Muša dar vieną įvartį. Genaras Samsonikas atrodo, kad padeda komandai žengti labai rimtą žingsnį pergalės link. Na, čia užsikabino už kamuolio, perima kamuolį iš Runo Šteino ir siunčia penktą. Sporto arena Mažeikių komandai nepavyks. Ir ne, dar ne viskas. Likus 8 sekundėm siunčia kamuolį Tadas Markevičius. Antrasis įvartis po Žilvino Banio perdavimo. 4-5. Čia 2 sekundės, 1 sekundė ir tai yra viskas. Viskas, šios rungtynės baigėsi ir jas rezultatu 5-4 laimėjo Gargždų Pramogos.